Labutis, man rodos paskutinis video, kurį jūs matėt ir paskutinis update'as apie mano gyvenimą buvo tai, kad aš išsikraustau iš savo bendrabučio Vilniuje. Ir mačiau, jums labai daug kilo klausimų, kodėl aš mečiau studijas, kodėl aš išsikrausčiau ir panašiai. Tai aš labai neišsiplėsiu, nes manau, aš tiesiog padarysiu ateityje, tiesiog po šito video aš padarysiu video, kur atsakysiu jūsų užduotus, pavyzdžiui, klausimus ir viską papasakosiu, nes nenoriu per šitą video daug kalbėti apie tai, kas buvo ir kas mane privedė prie šitų sprendimų. Šiandien tiesiog apie dabartį pakalbėsim. O dabartis yra tokia, kad aš išsikraustau į Olandiją. Pradžiai 3 mėnesiams, paskui žiūrėsim. Prieš kažkur mėnesį laiko nusipirkom su drauge bilietus į Olandiją ir važiuosim ten gyventi, nesimokyti, o tiesiog gyventi, dirbti. Taip nusprendėm, gera galimybė atsirado darbui ir nusprendėm, kad kodėl ne. Jaunos dar esam, neturim čia jokių šeimų, katinų, šunų, nesam labai pririštos, tai važiuojam padirbėti, pamatyti pasaulį iš kitos šalies tiesiog. Tai jo rytoj jau yra ta diena, kada aš išskrendu, tai šiandien grinai yra daiktų krovimosi visa diena. Rankytės šiandien man dreba, kraunos daiktus ir atrodo, tik šiandien suprantu, kad aš išvažiuoju ir ne kažkokiom atostogom ar kažkur, o 3 mėnesiams iš Lietuvos ir nematysiu savo šeimos ir draugų 3 mėnesius mažiausiai. Weird, nežinau, žodžiu. Einu parodysiu, kaip kraunus daiktus. Hello, aš esu savo gimtinėje, Panevėžyje, savo tėvų namuose. Tai čia yra pagrindinis lagaminas, kur susikroviau daiktus visus jau. Ne visus, čia dar nepilnas, ten yra suvakuumuoti rūbai, bet dar daug rūbų džiūna, nes jie nesenai išplauti, tai ten yra dar daiktų prikrauta, bet jau realiai viskas yra padaryta. Čia toks mini bardakėlis, čia visokie daiktai, kuriuos pasimsiu rankinukai. Ir dar štai čia yra daiktų, tai čia tiesiog visokie reikmenys, kosmetinė ir tašė. Neišeis tikriausiai susikrauti šiandien visų daiktų, reiks dar gal rytoj šiek tiek dar susikrauti, rytoj apie 10 ryto turim išvažiuoti, tai laiko irgi bus. Daug jauduliuko, tai kažkaip norisi jį nuvaryti į šoną ir tiesiog, brolis atvažiuos su drauge, galbūt išeisim į miestą. Su mama šiandien praleidau visą dieną, prisipirkau visokių lauktuvių, miglės saldainių. Reikia kažkaip negalvoti ir neliūdėti, o tiesiog džiaugtis naujom galimybėm, tai tuo ir stengiuos galvoti. Bandom nežliumti. Prasideda mūsų kelionė į Nyderlandus, žodžiu, į Olandiją. Where have you been, Loka? I don't know. Jacob. In Eindhoven backpacking. Will you be my leading lady? I wanna call you and get along, maybe. In the meantime, get some me time. Might have been a few hours, but it felt like days. Only been days, but it felt like months. Been gone for a year, only know like once. Life move fast and you do what you want. Atskridom jau, dabar atvarėm į Maką pavalgyti, nes nežinom, kada paskui valgysim, nes tikriausiai nusivėlinsim taip, kad tik rytoj galėsim nueiti parduotuvę tikriausiai, o valgyti nelabai mes ką turim. Tai pavalgysim Mako ir tada jau prasidės dar 3 valandų kelionės autobusais, traukiniais iki pat kelto. Tai laukia dar daug kelio ir dar nuo kelto teks ilgai pavažiuoti. Žodžiu, visai taip, bet dar nesijaučia nuovargis, dar visai excitement toks ir budrumas yra, dėl to, kad nauja vieta. Tai džiaugiamės.
ir laukia maisto savo. Guess I'm doing what I want. Hope you doing what you want. What you want? My new bitch look like Halle Berry, but she don't love me, she too scary. My old bitch fun like Jackie Brown. I wanna love her, she too down. Will you be my leading lady? I want a contract, girl, no maybe. In the meantime, Guess I'm doing what I want. just some me time. Laukiam kelto, žiauriai viskas neaišku, tamsu ir žiauriai pavargom. Tai nežinau, tikiuosi spėti į keltą ir važiuoti namo pagaliau. Mes pagaliau kelte visos dienos kelionę link kelto realiai. Į Texel salą, iš Olandijos keliamės į salą Olandijos, tai žiauriai pavargom, nes dabar paskutinis pusvalandis, paskutinė valanda buvo tikrai stresful dėl to, kad čia remontai vyksta kelio ir panašiai, tai šiek tiek viskas nusikėlė, vėlavo ir nebuvo aišku, tai ką tik prisičiūdėjom per paskutinį pusvalandį žiauriai. Svarbiausia, kad mes čia, šiaip labai mielas, gražus keltas. Ir per pusvalandį turėtume jau atsirasti pagaliau Texel saloj ir ten jau mus pasims ir saugiai nuveš, nebereiks niekur blūdinti ir nuveš į būsimus namus mūsų. Kaip savijautos? We good, we did it. Toks keltas, šiaip labai gražus keltas, labai cute. Bet kadangi yra 9:30, tai labai ramu. Kas čia geria vyną? Ok, tai sveikinas iš savo ir Karmelijos naujų namų. Aišku, mes čia ką tik atvažiavom, tai nieko dar neįsikraustėm ir nieko, bet tiesiog dabar yra gal 11-12 nakties. Esam pavargusios po kelionės, tai tiesiog greit parodau. Tai atėjus matot Korneliją ir laiptus į antrą aukštą, o šiaip atėjus čia yra valgomasis. Tai labai miela mums vaisių paliko. Ir čia yra tiesiog valgomasis ir kaip svetainė, tiesiog žiūrėti televizorių. Ir sofa, kampas, daug tikrai erdvės yra. Praeinam, ten yra vane ir tualetas. Toliau einant turim mažą virtuvėlę su tiesiog visko, ko reikia gaminimui suvalgyti. Ir šiaip yra ir visokių indų ir taurių palikta, tai tas labai gerai. Antras aukštas ateina. Tai užlipkime pas Korneliją. Čia iškart užlipus bus mūsų kambarys. Mes jau jį čia klojamės, daromės. Tai nusprendėm dviese gyventi. Tai čia bus mūsų kambarys, žodžiu. Mūsų lovytės. Turim kriauklę. Nežinau, kodėl kambarį kriauklę, bet ta prasme, tegul būna. Mums negaila. Taip. Tada turim vieną tokią įveinamą spintą. Čia antros šviesos dabar nėra, tai nesimato. Turim antrą spintą. Su daug erdvės, tai tikrai turėsim kur sutalpinti rūbus. Turim sofą, žiauriai cute sofą, tipo žiauriai nice. Ir dar tokios komodos. Tai va toks mūsų kambarys. Einu dar babai. O, koks cute pledas, parodyk savo pledą. Aišku, mes čia įsikursim tą kambarį, bet... Čia tas pledas. So cute. Čia berods sandėliukas, tai neįdomu niekam. Čia... Oi. Čia kas? Jo. Čia yra vienas kambarys, kurį, pavyzdžiui, mums siūlėt, kad viena gyventų tam kambarį, kita šitam, bet šitas mažesnis ir paliksim kitai merginai, kuri galbūt atvažiuos čia dirbti. Tai tada dar vienas kambariukas toks pat ir vonia, tualetas. Čia irgi dabar šviesos, sakė, nėra, tai, žodžiu, reiks įdėti lemputę tiesiog, tai tualetas ten yra su kriauklė. Labas rytas, atsikeliam jau, susiruošėm, apsitvarkėm šiek tiek, bet manau, šitą vlogą jau užbaigsiu. Čia bus tokia kaip pirma dalis išvykimo iš Lietuvos į Olandiją ir manau, jau pradėsiu filmuoti tiesiog kitą vlogą, kad pamatytumėt, kaip įsikuriu, aprodysiu miestelį. Nebūtų per ilgas šitas video, tai užbaigiu jį dabar ir followinkit mane Instagram'e, nes ten kažkurią dieną turėčiau įkelti tų kelių, kur galėsit klausinėti klausimų daugiau, nes vis tiek, manau,
kyla visokiausių gal klausimų ir, žodžiu, bus ateityje video, kur atsakinėsiu daug klausimų, tai nepraleiskit. Ačiū, kad žiūrėjot. Susimatysim kitam video. Čiau.